당과 국가 군대 최고령도자 김성은 동지께서 대륙간 탄도 로켓 화성 14형 시험 발사를 단행할 때 대한 명령 하달. Šiaurės Koreja vėl atliko balistinės raketos bandymą, tiek pati Šiaurės Koreja, tiek ekspertai sako, kad šalis jau sukūrė veikiančią tarpžemyninę raketą, tai didina grėsmę, kad Šiaurės Koreja netrukus pasieks tikslą ir sugebės sukurti brandolinės galvutes, kurios pasiektų žemyninę Junktinių Amerikos valstybių dalį. Tuo tarpu Rusijos kariuomenė antradienį pareiškė, kad Šiaurės Korejos anksčiau šią dieną išbandyta raketą atrodo esanti vidutinio nuotolio, nors Pchenjenas tvirtina paleidęs tarpžemyninę balistinę raketą. Na, o Kinija antradienį paragino visas suinteresuotas šalis elgtis santūriai ir dėti pastangas taikiai mažinti įtampą Korejos pusėsalyje. Kinijos užsienio reikalų ministerijos atstovas Gengshuangas taip pat gynė savo šalies nenuilstamas pastangas išspręsti priešpriešą dėl Šiaurės Korejos brandolinio ginklavimosi programos. Tuo tarpu JAV prezidentas Donaldas Trumpas savo Twitter paskyroje šiąnakt parašė, kartą ir visiems laikams reikia užbaigti šią nesąmonę.